mi dilungo. Seguiamo, diciamo, la prassi che abbiamo seguito ieri e seguiamo la KGB pareigūnai, be abejo, tą visą mūsų veiklą sekė ir nors negalėjo viską įrodyti, bet jie buvo pakankamai prisirinkę medžiagos, kad galėjo teismas man duoti 10 metų. Taip, kad aš buvau vienas iš sovietinių laikų žurnalistų, kuris už savo veiklą gavo premiją 10 metų. Infatti un momento molto molto bello e carismatico. Lì non eravamo in mezzo a quattro muri, eravamo più liberi. Per tuos metus visko buvo sunkių dienų, ypač buvo sunkus tardymo mėnesiai, o lagerį jau viskas buvo lengviau, kadangi ten nebuvom uždaryti tarp keturių sienų. Ne, mano laikais jau Stalinas buvo miręs ir po Stalino mirties KGB per tardymus nenaudodavo fizinių kankinimų, bet daugiau buvo toks moralinis spaudimas iš tavęs ištraukti tai, kas jiems buvo naudinga, o kalinys to nenorėdavai padaryti. Inkuo kelui mi konserva così a lungo. Tai tardymai kartais tęsdavos po 7 valandas. Aš manau, kad tai, ką aš galėjau duoti, tai bandžiau taip padaryti nuo 89 metų, kai grįžau iš lagerio, pradžioje kaip kunigas, paskui kaip vyskupas, dar vėliau kaip arkivyskupas, tai dabar galiu tik viešpaties prašyti, kad iš tikrųjų kiek jau leis gyvent, kad tikrai išlikščiau panašiai ištikimas, koks bandžiau būti ankstesniais metais.